Šiandien įteikti apdovanojimai, padėkos už pagalbą ukrainiečiams, už pagalbą Kremenčiuko miestui. Ir be abejo, miestas ir toliau dar stengiasi išlaikyti registracijos centrą, į kurį kiekvieną dieną atvyksta Ukrainos žmonės. Ir atvyksta visi, kurie atvykę Lietuvos žmonės, atvyksta pirmiausia į Lietuvą, o iš Lietuvos yra paskirstami per visą Lietuvą, taip galima sakyti. Tai šitoje vietoje tą labai vertina ukrainiečiai ir tikrai, kaip sakė, mūsų maža šalis. Mūsų mažas miestas, tačiau padaro labai labai daug ir mes tuo tikrai džiaugiamės, kad galime padėti, nes tikri draugai yra ne tada, kai yra gerai, tikri draugai yra tada, kada yra blogai. Mes negalėjome nepadėkoti visiems Alytaus gyventojams ir merui už beprecedentę pagalbą, kuri buvo parodyta mūsų miestui. Gavome didelius kiekius humanitarinės pagalbos, kai Charkivo gyventojai atvyko pas mus ieškoti prieglobščio. Tuo metu Valgija gyveno su savo šeimomis. Ir pagrindas, kad tie automobiliai, kurie nepabijojo atvykti pas mus su pagalba, buvo kaip tik iš Alytaus. Alytus Kremenčiuko partneris ne tik popierėje, mes tikri broliai, nes kai buvo labai sunku, neatsukote nugaros. Ėmėt ir padėkojot net iki ašarų. Priėmėm ir verslą į Alytų ir šiandieną ir artimiausių metų mes pristatysime dar vieną gamyklą, kuri atsidarys, dar vienos linijos atsidarys ukrainiečių investicijos iš to pačio Chersono regiono, kur yra sudėtinga situacija vystyti verslus. Traukiasi čia ir čia kūrimos darbo vietos, čia kūrimos mūsų žmonėms darbo vietos, čia mokami mokesčiai ir šitoje vietoje čia plečiasi mūsų pramonės parkas. Tai šitoje vietoje mes matome, kad tas bendravimas atsirado ne tik tarp, kaip kad mes jiems galim padėti, bet ir jie čia perkelia verslus ir jie padeda mums. Tai šitoje vietoje jie jaučiasi čia saugus, jie jaučiasi čia įvertinti, jie jaučiasi, kad mes tikrai juos palaikome, nors nuo karo daugelis žmonių pavargo, tačiau mes turime, negalime pavargti, mes turime eiti iki pergalės. Anot Kremenčiuko vicemero dabar svarbiausia pagalba medicinos srityje. Tai pagalba medicinos ir reabilitacijos centrams. Tūkstančiai Kremenčiuko vyrų ir karių ukrainiečių grįžta iš karo kitokie. Sužeisti, traumuoti, todėl daugelis gydosi. Dabar mums reikalinga elementari medicininė pagalba. Огромное количество медицинских препаратов.